I'm not satisfied because after very good first half with good defense, good energy, we start an acceptable second half with very soft defense. We let them easy layup, easy points after offensive rebound. Treneris nusivylęs antrą rungtynių dalim, po pirmos geros dalies žaidėme be energijos, žaidėme minkštai gynybą, leidome varžovom pelnyti lengvus taškus, leidome atkovoti kamuolius puolime. And of course, we start to be nervous in offense. They play zone 1-2-2. We had some open shot we didn't make. That gave them more confidence. But at the end, we made most important shot on the game, and I think we deserve that win. Varžovai gynėsi zoną 1-2-2, mes nepataikėme, tada prasidėjo abejonės. Varžovai tuo metu dar daugiau įgijo pasitikėjimo savo jėgomis. Vis dėlto pataikėme svarbiausius metimus rungtynės ir nusipelnėme laimėti. Coach, congratulations again with the victory. I'm still interested in your new guy, Gilvydas Biruta. It's interesting for me how much he's improving his game, looking to the tendencies in the practice. Can we believe in him? He practiced hard, but now it's a very tough moment for them, for both of them, and Kuksis and Biruta. We don't have time to practice a lot, and they must get shape, you know, with individually work, and in that case they miss tactic 5-on-5, and today they play a lot of zone, and for him it wasn't comfortable to play against zone because simply we didn't practice that. That's the reason because he played less minutes today. But I believe in them, and like I said before, I'm waiting their best performance after FIBA window. Klausimas buvo apie Gilvydo Birutos progresą. Treneris sako, kad situacija yra sudėtinga, kadangi labai mažai laiko treniruotėm. Tiek Gilvydas, tiek Kuksikas neturi daug laiko treniruotis. Jie daug dirba su fizinio rengimo treneriu, dėl to praleidžia kartais taktinės treniruotis 5-5 ir šiandien varžovai gynė sezoną, kas buvo nepalanku Birutai. Treneris tikisi, kad jis gerą formą parodys po FIBA lango. Mintis labai paprastas. Pasveikinti Lietkabelį su pergale. Tikrai buvom neįprastoj situacijai ir teko išspręsti ne vieną galvosūkį rungtynių metu. Tai džiaugiuosi, kad vyrai kovojo, atidavė viską, ką gali. Daug dalykų iš tikrųjų man patiko, ką aš mačiau aikštelį. Tiesiog ir laimėjom kamuolius. Ta kova tikrai buvo ta, kokios mums reikėjo pergalį. Tiesiog šiek tiek geresnio pataikymo procento iš toli. Porą geresnių situacijų gynybai ir manau, kad dar galėjom čia šiandien išvažiuoti ir su pergale. Šiandien, aišku, buvo priversti ir nemažai rizikuoti ir leisti varžovams mesti iš toli. Kaip vertinat, kaip pasisekė tos taikytos rizikos? Kai kuriuose situacijose mes patys buvom savo gynybos įkaitai, nes tikrai nebuvom atidirbę jos idealiai, nes laiko tikrai neskiriam tam daug, bet tiesiog reikėjo versti situacijų. Taip, buvo situacijų, kur mes tikrai nenorėjom žaidėjai, kurie mestų tritaškius, tai šitoj vietoj buvo kada sekėsi, bet buvo kada ir nepasisekė. Manau, tas visas faktorius buvo antras kėlinys, kur mes leidom jiem pabėgti ir nesustabdėm greito puolimo. Atrodo, turėjom sudėti ir mažą, kur galim bėgti, bet gavom tikrai per daug lengvų taškų neužpuolę. Tai šitoj vietoj, manau, antras kėlinys nulėpė šių rungtynių baigti. Minėjote, kad darėte nemažai dalykų, kurių kartais gali ir užtekti pergalį. Ar būtų jūsų spėjimų arba vertinimų užtekę Luko Uliacko ir Vaido Čepukaičio, kad dar rimtesnė kova šiandien būtų? Aš manau, kad žaidimas pirmiausia būtų visai kitoks. Ir čia dabar, kaip būtų, niekada aš nebandysiu spėti, kaip būtų. Šiandien buvo tokia situacija, sukomės iš padėties. Tikrai likus 5 minutę, man atrodo, buvom netoli lygaus rezultato. Tai šitoj vietoj ir jėgos, ir žaidė man sėkmės faktoriaus, tai ir jėgos išsekė, ir sėkmė nelabai lydėjo gale, nes per daug padarėm klaidų ir leidom įsimesti tiem žaidėjom, kurie nenorėjom, kad įsimestų. Prieš rungtynės minėjote, kad net autobuse teko ruošti šioms rungtynėms ir su krepšininkais tartis. Tai reiškia, kad Uliackas ir Čepukaitis iškrito paskutinę akimirką? Prieš vakar treniruotę tiesiog du žaidėjai buvo išsiųsti namo ir po treniruotės dar du žaidėjai jautėsi blogai su temperatūra. Tai nenorėjusi rungtynės važiuoti su 5-7 žaidėjais, tai šitoj vietoj atėjom
į autobusą, nežinodami, kiek žaidėjų turėsim. Ir jūs pats negalvojat? Aš taip pat porą dienų pragulėjau. Tai čia roto? Ne, čia yra kažkoks greičiausia virusas, neturiu paaiškinimo.